bus, kaip turim kaziuko mūgę, tai bus vėlė, čia yra tiesiog, mūgė. Nu, vat, būna kartais žmonės, kur atsiskleidžia tam tikrom aplinkybėm. Tai va čia, kaip Čerčilis būtų buvęs blogiausias istorijoje premjeras, jeigu ne karas, tai va taip, taip ir Zelenskis blogiausias istorijoje, nes iš tikrųjų, jeigu ne karas, jisai būtų ko gero blogiausias istorijoje, nepaisant to, kad ten gerų nebuvo, bet taip. Blogiausias istorijoje prezidentas. Taip. Ir staiga pasidarė tautos didvyris ir teisėtai. Nu, ir mes galim šitą palikti laido? Laisvai. Marius Laurinavičius, sveikas, Mariu. Sveikas. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Mes su tradiciniu jau tapusiu Mariumi Laurinavičium ir gali kilti klausimas kai kuriems iš jūsų, kodėl Marius vis dar čia. Turint omeny, kad Marius pasileido savo tą madingą dabar, kur vis tiek visi išeisit iš ten, kadangi vis vadinasi. Substack. Substack'ą. Tai tegul jis ten būna ir mes su Marium sutarėm, kad aišku, jis ten pirmiausia savo dės medžiagą tenai visiškai teisingai ir tvarkingai, bet mes mirrorinsim tai, ką jis sakė ten, mirrorinsim čia, plus dadėsim emocijos mano klausimų ir apdeitų. Aš manau tiesiog, kad ne, mes, nu, vėlgi čia yra tavo laida, tavo studija ir tu esi čia šeimininkas, bet aš manau, kad tiesiog kiekvienoj, net jeigu tas pačias temas mes kažkaip tai kalbėsim, tai visados atsiranda. Vienodai nesigaus. Jo. Na, ne tik, kad nesigaus, bet visados yra, na, įvairių... Ta pačia tema, vat, dėl ko man patinka su tavim šnekėtis, aš ne vieną kartą esu sakęs. Ta pačia tema tu gali iš visai kitos pusės paimti, aptarti ir jau bus visai kita tema. Būtent, būtent. Dėl to mes tai ir darom. Kitaip sakant, jeigu norit sausos, nesuvirškintos, nesubrendusios informacijos, eikite pas Mariusius. Ne, šiaip jokais, ten pirmiausia, aišku, atsiras visą tai, ką jis nori išsakyti ir išsako pas jį. Ir aš labai rekomenduoju, prenumeruokit Marius Substack ir visus kitus kanalus, kuriuos jis turi ar turės. Bet nepamirškit, kad jis čia ir toliau bus norimas svečias ir mes darysim analizę su ir toliau. Ir aš mielai tikrai visados pas tave ateisiu, kaip ir minėjau. Iki mirtis mūsų išskirs, Mario. Nu, gal ne taip jau pasižadėjimais. Nu, kodėl ne. Gerai, surimtėkim. Bomba. Bet aš viduj tikėjau, kad taip greičiausia būsia. Bidenas nusileido Kijevą. Atvažiavo traukiniu. Kijevą. O nusileido, aš matyt, Freudinis pas mane išslydo, nes vienas iš patronų kažkaip pasakė Valgio, gali būti, kad Algio svajonė dėl F-35 Ukrainos ar jie gal ir išsipildė. Ką mes ten žinom, jiegi nematome. Nu tai kaip tau? Aš ką gerą gal nustebinsiu šiek tiek, nes aš to, nu, tos euforijos, kuri čia visur yra pradedant Ukrainoje, ir baigiant turbūt pas mus Lietuvoje, aš jos nejaučiu. Aš pripažįstu, iš karto noriu pasakyti, kad aš nenoriu sumenkinti šito vizito. Tu pripažįsti, kad simbolis yra nežmoniškai didžiulis. Okay. Taip, simbolis yra didžiulis. Mhm. Yra kaip paramos Ukrainai ženklas iš tiesų labai, labai svarbus. Ir tą aš visiškai pripažįstu. Mhm. Bet pasakęs visą tai, aš vis tiek grįšiu prie to, kad na, Baideno vizitas nepadės laimėti karą Ukrainą. Ir va čia yra pati didžiausia problema, kad mano supratimu, ir vėlgi, čia jau pareklamuosiu, aš apie tai plačiau kalbu savo Substack kanale, kaip tik irgi paleidau šiandien naują epizodą. Aš daugiausia tenais kalbėjau, nes dar nebuvo tiesiog Baideno vizito, aš kalbėjau apie Müncheno saugumo forumą tą savaitgalį vykusi. Tai, jeigu, čia vėlgi, čia kaip su ta stiklinė, pusiau tuščia ar pusiau pilna. Jeigu norim, mes galime iš Müncheno konferencijos padaryti, na, tokį optimizmo pliūpsnį, visi vakarai susivienijo, aš čia net mačiau tokių net reakcijų, kad čia, vat, pagaliau visi vakarai susivienijo ir parodė, kad, na, jau Putinas turėtų bijot. Suprantu, kad tu sakai, jo, tas perdėtas optimizmas į gerą neatvedė. Ne vien tai. Esmė yra, kad... Mano vertinimu, čia jau mano analizė yra, mano vertinimu vakarai ir toliau plaukėja tokioj, na, kaip čia pasakyti, saviapgauliai, kad jie kažkokiu būdu gali priversti Putiną atsitraukti. Na, tai va dabar mes dar pademonstravom savo vienybę, pademonstravom, kad mes ir ginklų duosim, ten Britanijos premjeras sakė, čia jau dabar duosim daugiau negu davėm per visus metus. Ir, na žodžiu, blogai bus. Ir jau... tu implikuoji, ir aš visiškai sutinku su tavim, jeigu tu tai implikuoji, kad Putinas jau tiesiog negali trauktis. Putinas ne tik negali trauktis, čia jau vėlgi aš, na... Pakartosiu tą, ką esu sakęs daug kartų prieš karą ir dabar iš esmės galiu šiek tiek perfrazuoti patį save. Tai
Tada buvo aišku prieš karą, na, bent jau man buvo visiškai aišku, kad Putinas pats nesustos. Ir aš esu kalbėjęs, kad karas bus, ta prasme, ne tada, kai jau ten sutlėkė kariuomenė, aš sakiau, kad Putinas ruošiasi karui, dideliam karui su vakarais. Na, iš esmės taip tas karas Ukrainoje, bet jis yra, karas su vakarais yra visiškai akivaizdu, kad jis karas su vakarais. Tu sakėjai, tai aš šypsausi, sakėjai tai, ką aš sakiau jau 2001-ais. Jau ką, gerai. Ne, tai čia, tu prasmės, nu, Mariu, žinai, aš viskas dar sakiau, kad aš esu antras Rusijos žinovas Lietuvoje po tavęs. Aš su tavim nesivaržau, bet aš, okay. aš atsimenu, kai aš tavą atsakydavau Lietuvoje. Taip. Tai, na, net visai tokie racionalūs žmonės man šiek tiek sukiodavo ten tai pirštų mane, prie rusofobų vadino ištisai. Prie smilkinio. Ir tai dabar galima pasakyti, na, vat, iš tos mano analizės aš galiu pasakyti labai paprastai, kad, na, Putinas, jo negalima priversti atsitraukti. Ir ne tik todėl, kad jis pats ten neatsitrauks, tiesiog tas režimas yra, na, režimo sandara, visi dalykai, tai yra programuotas, mirtinai pavojinga. Jie negali dėl to, kad, na, iš esmės, jeigu jie pralošė šitą karą, aš manau, kad, na, labai nedaug galimybių šitam režimui išlikti. Gyvam fiziškai. Jo, taip, jo. Taip. Ir tada... O vakarai vis dar klaidžia savo tuose paklydimuose, kad na, mes kažkaip čia, vat, mes po truputį ten didinam tą spaudimą, dabar mes dar pademonstravom vienybę, dabar Bidenas nuvažiavo į Kijevą, na, mes visi džiaugiamės, pagristai džiaugiamės, viskas gerai, keičiasi tos pozicijos, aš visiškai tą pripažįstu, bet tai nepadės laimėti karą. Karą vis tiek teks laimėti mūšio lauke. Ir va čia yra... Su visa pagarba tam, ką jis padarė, tikrai tai yra svarbus žingsnis, man tai yra pagrindinis dalykas. Nu, ir kas toliau? Arba kitas dar geresnis pavyzdys. Viceprezidentė Harris, irgi Miunchene. Super svarbus pareiškimas, kad JAV pripažįsta, kad JAV nustatė, kad Rusija jau na, tuos nusikaltimus žmogiškumui padarė. Ir aš šitoje vietoje negaliu nepacituoti mano mylimo Ždanovo, kuris geras vaikinas, bet jis turi, kurio žodžius netaip supranta, jis sako, pristuplėnėje protiv čilaviečistvą. Okay, tai va, tai tikrai super svarbus pareiškimas. Bet man iš karto, o kas toliau? Jeigu, kaip visi, praktiškai iš esmės, na, vėlgi, iš kitos pusės žiūrinti tą patį Miuncheną, visi ten kaip ir sutarė, na, nebūtinai viešai, bet visi kaip ir sutarė, kad nėra jokios kalbos apie ten režimo keitimą, na, koks nors Makronas labai aiškiai pasakė, kad jokio režimo keitimo, kiti ten palinksėjo ar visaip kitaip, nu, nėra kalbos apie režimo keitimą. Tai jeigu nėra kalbos apie režimo keitimą, jeigu nėra Rusijos sutriuškinimo, ne, jau dabar, taip, mes žengėm tą žingsnį, kad jau dabar mes kalbam ne apie, kad neleisim Rusijai laimėti, o kad laimėti turi Ukraina ir Rusija turi pralaimėti. Na, didelis žingsnis, tam prireikia metų, nu, net ne metų, nu, iš pradžio iš vis ten jau Ukraina pralaimės ir viskas aišku. Na, pusės metų tam prireikia. Dabar su visa šita situacija tai gerai. Mes pripažįstam, Rusija padarė karo nusikaltimus. Lyg ir pripažįstam, kad Rusija turėtų, na, mažų mažiausiai sumokėti už tai, ką sugriovė, tai, ką padarė ir visa kita. O kaip, jeigu režimas nebus sutriuškintas, jeigu Rusija nebus sutriuškinta, kaip? Bet dėl sutriuškinimo pasisakė tik vienas Makronas. Nu, vėlgi, ten, pavyzdžiui, koks nors Adamas Smithas, demokratų, ta prasme, užkulisės, taip, ne iš tribūnos, užkulisės, bet žurnalistams tiesiai šviesiai. Nėra čia pas mus turbūt manančių, kad Ukraina galės atsimti Krymą karinę jėgą. Ne tas pats? Čia siaubinga yra. Ir čia yra... Jo tikrai neapkaltins jokių ten prorusiškumų ten irgi demokratų partija yra tas sparnas, kur prorusiškas. Vadinkim, demaga. Jo, tai ne, jis tikrai prie tų normalių atlantistų, kurie ten viskas ten su jo tvarkoj. Aš sakau, demaga. Jo, suprantu, ką tu sakai, aš tik tai dėl jo paties pozicijos, tai vat... Ir tada yra klausimas, tai gerai, tai o ką mes darysim su visu tuo? Jeigu mes neturim pasiryžimo, ir čia jau mes dar toliau galėtumėm nueiti ir turėtumėm, kaip mes čia Lietuvoje nueiti, tai ką mes darysim po šito karo?
Nes jeigu jisai nesibaigė šito režimo žlugimu, tai su karo pabaiga, kad ir kaip drastiškai tai skambėtų, su karo pabaiga mūsų saugumo situacija drastiškai blogėja. Taip. Nes dabar jinai yra gera dėl to, kad ukrainiečiai, na, pasakykim tiesiai, ukrainiečiai kariauja už mus. Be abejo. Ir Rusija neturi pajėgumų. Kai šitas karas baigėsi, reiškia, ukrainiečiai baigė kariauti už mus, mes esam pagrindinis taikinys. Ir dar blogiau, nes mes esam Rusijos akimis žiūrint tiek prisidirbę, kad jau dabar be skrupulus. Taip. Ja. Tai vat, ir todėl aš sakau, pripažįstant, tikrai viską pripažįstant dėl Baideno vizito, bet... Gerai, bet pilnesnė stiklinė negu tuštesnė. Nu, dinamika tai teigiama. Jeigu, dinamika gerai, labai teigiama. Kraujo labai daug liejasi, kaina milžiniška. Nu, bet žiūrint pragmatiškai, realpolitiškai, tai gal dar pusę metų praeis ir pasikeis retorika, nes einama link to. Arba jie pavargs visi ir sakys, užteks. Ne, tai va čia ir yra tas pagrindinė kova, kurią Rusija tikisi laimėti. Aš manau, kad jinai jos nelaimės, bet Rusija jie tikisi laimėti, kad na, mes tiek tempsim tą karą, kad vakarai galų gale pavargs. Jie tik Na, labiausiai, aišku, tikisi, kad pavargs ukrainiečiai, kad nebeturės, na, iš ko kariauti, kad ten ginklų jiems dar labiau trūks, nes, na, pačiai Rusijai šiuo metu trūksta ten, pavyzdžiui, ten tos artilerijos šovinių. Iš esmės, na, ten vyksta ir visokios kovos, dėl ko neduoda Vagneriui tų sviedinių visų. Bet trūksta ir Rusijai. Bet, na, vakarai patys pripažįsta, kad, na, jie neturi jau kai ko, ką duoti. Tai čia yra, ir tie dalykai yra svarbus. Ir Rusija dėl to, na, taip pasakyti, kad jinai jau galutį, na, aš esu daug kartų sakęs, čia dėl to pabandysiu paaiškinti, aš esu daug kartų sakęs, kad mano įstikinimu Rusija jau pralaimėjo. Tai, bet tai reiškia, kad, na, Rusija kadangi nepasiekė savo tikslų ir jau pasiek nebegali. Jie, na, Ukrainos užkariauti tikrai nebegali. Jie galbūt gali išlaikyti tai, ką, na, tai, ką dabar yra užėmė. Tai tiek jie galbūt gali. Ir, na, tai dėl to aš sakiau ir dabar galiu kartot, kad mano požiūriu tai yra Rusijos pralaimėjimas. Bet jeigu žiūrėti į dabartinę perspektyvą, tai jie nebūtinai turi pralaimėti. Na, kažkaip, na, prarastas teritorijas, kurias užėmė, jo labiau apie Krymą, Donbasą, visą ir panašiai. Kol kas tas klausimas tikrai nėra atsakytas. Ar jie tikrai va tą karą pralaimės. Ir va tada, man kyla klausimas, ar mes savęs netgi, va, grįžtant prie Baideno vizito, neužsiliuliuojam. Nes, na, jeigu labai ciniškai, tai šito vizito Baidenui turbūt reikėjo labiau negu Ukrainai. Čia labai realistiškai pasakėjai, tai tikrai taip. Tikrai taip. Tai, vat, ir sakau, aš tikrai nemenkinu vizito svarbos ir pačiai Ukrainai. Suprantama. Bet, na, vyksta pasaulyje daugybė dalykų. Baidenui reikia... Tu netėjai laidą pas Durnelį, ar kodat metę Durnelius, kurie čia užsiliuliavo. Čia kita publika. Ne, aš visiškai stovimasiu. Aš suprantu, vat, bet, na, aš tiesiog, kadangi aš matau, net ir prieš ateidamas į laidą, mačiau visą tą, na, tiesiog euforiją, ne tik tai ten Facebook'ose, bet iš įvairių ten pareiškimų, tai yra ir Ukraino, ir na, tikrai euforija. Štai įvyko. Na, ir kas įvyko? Žmonėms reikia pasidžiaugti nors kartą, žinai. Aš tikrai nenoriu to džiaugsmo. Gerai, suprantama, jo. Sužlugdyti, bet yra kaip yra. Kinija. Kokia jos pozicija yra dabar? Mane iš tiesų, na, labai suneramino tas labai smarkiai eskaluojamas pareiškimas Jungtinių Valstijų, na, jis, aišku, ten vėlgi Miuncheno konferencijoje ir prieš tą susitikimą su Kinijos užsienio reikalų ministrų. Ir tą reikia turėti galvoj. Nes čia vien to susitikimo su organizavimas buvo tokia viešųjų ryšių kampanija iš abiejų pusių, kad na, suprast, kaip ten yra iš tikrųjų, yra labai sudėtinga. Nes Kinai, aišku, Kinai pasakė, kad čia mes apskritai jie pasakė, tas Kinijos užsienio reikalų ministras pasakė tą savo labai, na, jau tokią griežtą arba agresyvią kalbą ten Münchene. Ir tada
visiems ištransliavo, kad na, mes su Bidenu su Blinkenu man ne pirmą kartą maišausi su Blinkenu susitinkam tik todėl, kad mūsų labai prašė. Mm. Ir ten vat, no, amerikiečiai kaip ir to net nekomentuoja, nes jiems irgi reikėjo to susitikimo dėl įvairių priežasčių, net ir dėl vidinės politikos priežasčių, jiems tikrai to susitikimo reikėjo, abi pusės kaip ir į tą susitikimą atėjo su konfrontacija, tai tą galima visiškai na, aiškiai konstatuoti, kad nieko tas susitikimas neįsprendė, bet prieš tą susitikimą ir jau po susitikimo tiek Blinkenas, tiek ir Jungtinių valstijų žiniasklaida, kas irgi yra labai svarbu, nes jie turi vėlgi savų šaltinių, jie tikrinasi, labai akcentavo tą, kad amerikiečiai turi žinių, kad Kinija ruošiasi Letana. Padėti jo letalinę ginkluotę. Ir va čia man iš tikro... Čia būtų labai... Aš pasakysiu porą dalykų, tu sureagok. Pirmas, gal naiviai, bet jeigu jie iš tikrųjų duos letalę ginkluotę, tai būtų jau greičiausiai svidiniai ir turbūt artilerija. Tai gal tai trigerintų amerikiečius pagaliau duoti daugiau. Tai čia vienas. Kitas dalykas, pasakysiu, paradoksalų dalyką, bet jis panašus į tiesą. Mano manimu, kad Kinija, šiandieninė Kinijos visuomenė, yra vakarietiška daugiau negu galima būtų pagalvoti. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad ten jau yra ko gero susiformavusi vidurinioji klasė. Ką galvoja apie pirmus šitos du dalykus? Gal nuo antro. Nuo antro, gerai. Su kuriuo visiškai nesutinku. Okay. Aš manyčiau, kad nieko vakarietiško Kinijoje nėra ir net nelabai gali būti. Aš sakau, tai yra visiškai vakariečiai, aš sakau, kad ta pusė. Aš suprantu, ką tu sakai, bet čia yra keli dalykai. Vienas dalykas kultūrinis grinai ir na, to mentaliteto, vėlgi, iš karto man pačiam Taivano pavyzdys, bet čia yra kitas visiškai pavyzdys, tam reikia, na, vėlgi, tokios situacijos, kaip jie yra, kad tai yra vienintelis jų saugumo garantas ir, na, daugybė dalykų. Bet vienas dalykas yra mentalitetas, yra kultūrinės, istorinės tradicijos ir visa kita. Antras dalykas, tai, kad susiformavo vidurinė klasė, Rusijoje jinai irgi buvo susiformavusi. Rusija yra alien life form. Tai yra visai kas kita. Tarp rusų ir kinų kaip tautų, aišku, yra daugybė skirtumų, nes vėlgi na, tuos dalykus lemia istorija, kultūra, visi kiti dalykai. Bet tarp šitų režimų... Milijonai sižudyti dar vakar yra visai neseniai. Tai tuo požiūriu tai yra labai giminingos visuomenės. Apskritai, dar pačių režimų. Kai aš pradėjau Kiniją domėtis, na, taip jau profesionaliai, ne šiaip tik tai, kad na, yra tokia Kinija, ten kažką paskaitai ar dar kažką, bet kai aš pradėjau Kiniją domėtis profesionaliai, jau prieš tai domėjęsis kokius 25 metus Rusiją. Tikrai prisipažinsiu, aš tuo metu galvojau, kad na, tai yra gerokai skirtingi režimai, savo prigimtim, savo na, daugybę dalykų. Dabar aš manau, kad tie režimai yra tokie panašus, kad na, ten tų skirtumų, tiesą sakant, ir nelabai daug. Ir todėl tas lyginimas net ir žmonių, mano galva, yra šiuo požiūriu pagristas. Tai aš tikrai nemanau, kad Kinijos visuomenė yra kaip nors vakarietiška, ar net gali būti iš principo vakarietiška, nes ten yra... Jie iš tikro, jiems tas režimas, ir na, pavyzdžiui... Pavyzdys su sankcijom, sakykime, mums, arba na, bet kam kitam, bet mums arčiausia mūsų to sankcijų. Ten Kinijos valdžiai, ten nereikia priimti kokių nors ten, nežinau, sprendimų, įsakymų, dar kažko, kad na, boikotuotas lietuviškas prekes. Ten tikrai pasakyti, va čia priešas. Mhm. Supratau. Viskas. Supratau. Viskas, ne visa, aišku, visados nepasakysi ten apie 1,5 milijardo žmonių, kad visa visuomenė, ne visa, bet didžioji dauguma visuomenė, ten tikrai nėra gerai su visuomenė, jo labiau vėlgi, ta Kinijos valdžia moka visuomenę kontroliuoti dar geriau negu Rusijos valdžia. Ir gerokai geriau. Tai ten tikėti... Turbūt todėl, kad mažiau kultūrina. Sunku pasakyti.
vėlgi, aš seniau galvojau, kad Kinijos režimas yra labiau mafijinis. Tai yra mažiau mafijinis mm-hmm. negu Rusijos. Ne, dabar aš nebemanau to. Na, kad ten būtų mažiau korupcijos Kinijoje, tikrai ne. Net sunku pasakyti. Tiesiog ta organizacija galbūt čia net ir iš tų tokių vat, jau kultūrinių dalykų. Organizacinė prasme jisai yra gerokai efektyvesnis. Mariu, gali būti taip, kad Kinijoje, tu man pasakyk, kad Kinijoje buvo tokie patys OGP, kaip jie, organizuojanoje pristupinėjų OPG. Yra ten buvę Mao laikais, nu, šiaip jau mes žinom, kad diktatūros ir korupcija žengia kartu, tai ten kažkas yra, panašaus, yra, kas Rusijoje vyko. Yra. Okay. Tai tada labai liūdna. O tu sutinki, kad Japonijos visuomenė yra ta prasme, kaip aš sakau, vakarietiškai, nepaisant to, kad gyvena ten, kur saulė teka? Ir taip ir ne, su Japonija. Mhm. Nes kad jinai yra ta prasme, kaip tu sakai, vakarietiška, tai taip. Tik taip ir sakau. Bet tada reikia, nes vėlgi, na, mes suprantam vienas su kitu, apie ką mes šnekam, bet reikėtų tada šiek tiek labiau paaiškinti. Aš, pavyzdžiui, apie Rusiją su ne vieną kartą tą pasitelkęs Japonijos pavyzdį, kad na, po kažkiek laiko mes praeitoj laidoj aptarinėjom, kad aš tikiu, kad Rusija teoriškai jinai gali tapti kažkokią pagal taisyklę žaidžiantį valstybę, gal ne demokratiją. Mhm. Ir tada aš naudojau tą pavyzdį būtent Japonijos. Ir klausiu, o tai Japonija yra demokratija ar ne? Vakarietiška demokratija. Mhm. Ir tada jeigu mes laikom, kad Japonija yra vakarietiška demokratija, tai tada Rusija irgi gali būti. Nes Japonija, mano galva, nėra vakarietiška demokratija. Jinai yra, kaip tu sakai, va ta prasme, jinai yra pakankamai visuomenė vakarietiška ir visa kita. Jinai yra pagal civilizuotas na, elgesio taisyklės besielgianti valstybė visiškai. Nu, nuo pat Hirošimos laikų, kiek mes kartų turim, kurios augo laisvėje. Taip. Čia yra labai svarus dalykas. Bet tai nėra vakarietiška demokratija. Ir tas yra labai svarbu. Na, okay. Ta reikia suprasti. Nes mes, kai kalbam apie Rusiją, pavyzdžiui, apie Rusijos demokratiją, mes dažnai įsivaizduojam, kad na, būtent ta demokratija, kokia yra vakaruose, su savo problemom, tikrai yra valstybių, kur gerokai net daugiau negu Lietuvoj problemų demokratijos turi, tai, bet jinai yra vakarietiška demokratija. Vakarietiškos demokratijos prasme Japonija tikrai nėra demokratija. Tai taip sudirbęs mane dėl mano naivumo Kinijos atžvilgiu, dabar pirma mano punktą, kad tai galbūt išeis į naudą, nes trigerins pagaliau duoti ne tik F-16, bet ir F-35. Aš tikiuosi, kad ir taip netrukus pakankamai ateistas laikas, kai, na, aš labiau apie F-16, aišku, turbūt kalbėčiau, bet kad tuos naikintuvus, vakarietiškus naikintuvus, vakarai irgi galų gale duos, bet ar tai išeis į naudą, aš labai abejočiau, nes vėlgi, jeigu Kinija įsijungia, į šitą karą reiškia, nebūtinai reiškia, kad na, Rusija lengviau laimės ar dar ką nors, bet reiškia, mes jau turim visiškai veikiančią tų antidemokratinių valstybių ašį, kurios ir karinė prasme tampa realiomis sąjungininkėmis. To iki šiol nebuvo ir tas, na, kodėl to nebuvo, man buvo visiškai aišku. Aš, pavyzdžiui, nuo pat šito karo pradžios, aš sakiau, kad nebus Kinijos paramos Rusijai ir dabar taip pat manyčiau, bet aš dabar matau besikeičiantį vieną dalyką pačioj Kinijoje, kuris man kelia didžiulį nerimą. Tai yra, Kinija eina, ir jau dabar reiktų sakyti, eina sąmoningai konfrontacija su Amerika. Ir jeigu jinai eina sąmoningai į konfrontaciją su Amerika, jinai gali nueiti tuo keliu, kad tieks ginklus Rusijai. Tai reiškia, jeigu eina, reiškia, jau kažką nusprendė. Tai? Na, iš esmės tai turbūt reiktų sieti su tuo suvažiavimu, kai jis ten padarė, na, kol kas dar oficialiai ne iki gyvos galvos ten tuo lyderiu, bet iš esmės turbūt. Kai viena iš tų senukų už parankių. Jo. Tai ten įvyko vienas labai svarbus dalykas, kuris iš karto, aš jau tada nebeatsimenu, ar buvau kur nors komentavęs ar ne, bet iš esmės aš tą išvadą pasidariau iš karto, kad padėtis
tampa dramatiškai pavojingesnė. Pirmiausia, aš kalbėjau apie Taivaną, aišku, bet dabar, va, ypač jeigu pasitvirtintų tas na, ginklų tiekimas, kokie ten bebūtų, bet tai yra letaliniai ginklai Rusijai, tai iš tiesų ta situacija tampa labai dramatiška, nes reiškia, laimėjęs tas vidaus kovas ir tapęs vienvaldžių, absoliučiai vienvaldžių lyderių, si, jisai eina tuo konfrontacijos keliu, kuriuo Kinija šiaip nenorėjo eiti, dar bent jau dabar iki galo. Ir tai yra labai, labai pavojinga. Tai yra, na, netgi jeigu Rusija ir nelaimi to karo, tas alijansas tarp Kinijos ir Rusijos, jeigu jis iš tikrųjų tampa kariniu alijansu, kuo jis nebuvo tapęs. Ir būtent dėl tos, na, kaip iš esmės, kodėl? Kodėl Kinija netiekė ginklų? Dėl to, kad jie nenorėjo sankcijų, jie nenorėjo, na, gadint santykių, iki galo gadint santykių su, tiek su jungtinėm valstybėm, tiek dar labiau su Europa, bet jeigu jie tą dabar padarytų, reiškia, jie eina iki galo į konfrontaciją ir jie kūrė, tada jau natūraliai kūrė net ir karinį alijansą su Rusija. Jie to nepadarys, Maro, nes jie niekada to nedarė. Čia mano optimizmas kalba. Bet aš suprantu, kad to racionaliai kalbė, be abejo. Aš irgi tikiuosi, kad ne, bet to racionalumo, irgi vėlgi, kalbant apie racionalumą, būtumėm kalbėję prieš metus laiko, turbūt ir tu esi girdėjęs, kad ten Amerikos generolai dar, ne, dabar jau čia sakė, 25 metais gali būti karas su Kinija, vienas iš aukščiausių Amerikos generolų aukščiausio rango, bet tada jau na, prieš metus laiko labai ne vieną kartą buvo pakartota, kad per 10 metų Amerikos ir Kinijos karas tikrai yra realybė, o ne, na, tai reiškia tik kada įvyks, o ne ar įvyks. Tai aš būčiau sakęs, kad ne. Nepaisant to, kad tikrai na, ginčyti su Amerikos generolais gal šiek tiek net ir... Negražu. Na tiesiog, aš tiek gerbiu Amerikos generolus, pats praleidęs 2 metus Amerikoje dirbdamas, aš supratau, kad tai yra tokio šviesumo žmonės. Čia mūsų politikams visiems reiktų pasimokyti iškalbą, intelektas. Aš visiškai stojim šitoje. Ten yra, na, ir plus, aišku, jie valdo gerokai daugiau informacijos negu aš. Tai, bet aš vis tiek, suprasdamas, na, manydamas, kad aš šiek tiek bent jau suprantu, kaip veikia Kinija, aš būčiau ginčiasis, nes tai būtų neracionalu. O Kinija iš tiesų, pat skirtingai negu Rusija, jinai labai racionali. Iki šiol elgiasi labai racionaliai, nepaisant to, kad, na, galbūt mums priešiškai mums tai nepatinka ir visa kita, bet iš jų pozicijų jie elgiasi labai racionaliai. Dabar kas įvyko, kai nebėra jokių atsvarų sistemos valstybei, o Kinijoje jos nebėra, jinai tiesiog yra sugriauta. Ten būdavo, ten irgi tie klanai buvo ir na, viskas to Kinijoje buvo. Dabar yra dabar iš esmės Kinija iš tos rusiškos sistemos tampa baltarusiška. Kai yra vienas Lukašenka, kuris vienas sprendžia. Tai kas jam šausi galvą, tuo labiau, kad jis yra architektas tos, tos agresyvios politikos ir ten, pavyzdžiui, pačioje Kinijoje, kai kas, na, arba nebūtinai pačioje Kinijoje, bet Kinijos ekspertai ir Kinai Kinijos ekspertai, jie sakė, kad jis pažeidė net tą tokią tradiciją politinę, kad jis yra su tuo savo skubėjimu pademonstruotą agresyvumą, kol tu dar nesukaupėjai tos galios, na, ten pas jos net patarlė kažkokie yra, ten aš dabar tiksliai neprisimenu, kuri tiesiai sako, kad tu turi slėpt savo galią, kol jos, na, kol jinai nebus tokia, su kuria tu jau visus nugalėsi. Tai vat jisai buvo kritikuojamas net už tai, kad jisai per anksti pradėjo tą savo agresyvumą demonstruoti, sutelkė, aišku, tuo pačiu vakarus prieš save. Ir, bet jis toksai yra. Ir kai vienvaldis lyderis toks yra, na, visko gali jį. Su rusais kalba turbūt neįmanoma, turint omeny, kad jų religija yra satanistinis, tačiau tikybės formatas. Su Kinija... Kagabistinis. Čia praktiškai tas pats, čia yra simbiozė to paties. Ne, čia vieną dalyką, va, nes turbūt, nes čia, nu, žmonėms tiesiog suprasna, vėlgi aš net manau, kad tu žinai, bet žiūrovai turbūt net nežino, kad dabartinė Rusijos pravoslavų bažnyčia yra įkurta Stalino įsaku. Čia yra faktas. Ir kai kam nors va, taip va, ta pasakai, visi taip,
Kaip taip gali būti? Aš pasakysiu, kaip menininkas poetiškiau, gerbiamas patronę ir kontribai. Pažiūrėkite tos kadros, kur Putinas, kagabistinė žiūrkė, lenda į akitį ir kažkodėl persižegnoja. Ir persižegnoja neteisingai, ne taip, kaip mes su jumis darom. Į kažkurią pusę pirmą, po to į kitą. Aš nekrištu. Tai čia yra tiesiog simbolis, kvintesencija, kagabistas ir satanistinė pravoslavija. Tai ką aš norėjau paklausti? Tai su jais tokiu būdu, alien life form, vargu ar tu sutarsi, tu galbūt galėjai sudar tada prie Elbės, kai buvo glebešiuojamasi, kai buvo ten tušonkė ir jie žinau, kad čia iš Amerikos. Bet dabar tai turbūt neįmanoma, bet su Kinija, taigi užkulisiuose, gal galima ten papirkti tą bežionę, ar ten pasakyti, kad nu davai draugaujam, mes 100 metų draugavom prieš Rusiją. Negi nieko nedaroma, tikrai daroma kažkas. Ne, tai aišku, kad daroma, tai vis... na, vėlgi,